moteris meluoja geriau. Ligita, aš tavęs jau laukiu. Pakentėk, aš jau netoli. Už minutės būsiu. Na, labas. Sveikas, Česlovai. Va, aš atvežiau, ką žadėjau. Ačiū. Žinai, tu nepagalvo, kad man malonu čia iš tavęs pinigus įminėti. Aš tik dėl vaikelio rūpinuos. O kaip sūnaus sveikata? Jau geriau, tikrai geriau, ačiū. Aš noriu jį pamatyti. Na, kada tu man jį parodysi? Kodėl tu slepi vaiką nuo manęs? Moteris meluoja geriau. Moteris meluoja geriau. Aš noriu jį pamatyti. Na, kada tu man jį parodysi? Kodėl tu slepi vaiką nuo manęs? Neslepiu aš nuo tavęs. Sakiau, kad cirkuliuoju, tampysiu čia dabar pamiškus. Na gerai, o kur dabar Česiukas? Namuose, kur daugiau? Aistė, auklė prižiūri. Tai važiuojam. Važiuojam, parodyk, aš laiko turiu. Tai gal kitą kartą. Ramiai susitarsim, nuvažiuosim. Kodėl? Tu nenori tėvui vaiko parodyti? Žinai, Česlovai, pasakysiu tau atvirai, nepatinka man, kad tau čia iš niekur nieko atsirado tas tėvystės jausmas. Ką, vaikas prisiriš prie tavęs, o paskui, kai tu pabėgsi, pamesi mus, kam tada reikės vaiką guosti? Man jau ir tai problemų belinkiek, žinok. Ir tada aš prašau, tu suprask, aš negaliu kitaip. Ašgi ne žvėris esu. Na, žvėris ir tie savo vaikais rūpinasi. Prašau. Žinai, Česlovai, tik dėl sūnaus. Tik gailėdamas sūnaus, jam juk reikia tėviškos šilumos, ne? Ačiū, Ligita. Ačiū. Rodykė. Dabar susiruošiai. Pagalvojau, reikia susitikti su Vidu. Su Vidu? O kam? Dėl Marijos. Jis gali mums padėti. Tu ką visai durnas? Taigi Meda kalbėjo su to policininku, kad uždarytų mano tėvą. Tai kas? Tai reiškia viskas gerai, reiškia viską žino, gerai informuotas. Tu jo pasitikė? Mes neturim kitos išeities. Mums būtina su juo pasikalbėti, jis turi daug ryšių ir jeigu jisai sutiks padėti, tai tikrai neapgaus. Na, tai aš noriu važiuoti kartu. Niekur tau nereikia važinėti, pabūk namie, gerai? Aš tikrai noriu važiuoti kartu, jis mano tėvas, aš turiu dalyvauti. Čia yra pokalbis prie 4 akių. Aš tau sakiau, aš ištrauksiu, girdi? Viskas bus gerai. Viskas bus gerai. Alio, Aiste, tai kur tu dabar esi? Tai piniokis greitai iš to parko. Tas asilas Česka užsimanė vaiką pamatyti. Dabar. Mes to iš kokių 5 minučių būsim. Tai greit suruošk vaiką. Ate, sio. Tai va, tokios tu kelias. Nekas. Bijau, kad Meda perpirko mūsų advokatą. Todėl aš ieškau kitų kelių.
Bet aš žinau, kad Meda buvo atėjus pas tave su įrodymais, kad Marijus grobsto PVM. Tai jeigu ne pas mane, tai pas kitą būtų nuėjus ir vis tiek įdavus Marijų. Vydai, aš neaiškintis atėjau čia. Pagalbos atėjau. Nu, matai. Nu kiek? Atvirai, nežinau. Mano brolis prokuroras, va tas tai viską žino. Tai ne problema, sumokėsim, kiek reikės. Vydai, tugi manęs niekad nepavedė, tugi man kaip, nežinau, kaip giminė, pusbrolis. Nu jo, kaip giminė. Nu tai padarom. Pabandom. Štai ir jis. Einu, aš netrukdysiu. Oi, žiūrėkim, kas pas mus atėjo. Kas pas mus atėjo. Česiukas. Čia mano Česiukas. Jėzu, Ligita, bet koks jis panašus į mane. O Dieve, sūneli, aš labai kaltas, aš toks kaltas, bet aš išpirksiu savo kaltę, aš nupirksiu tau dviratį, aš nupirksiu jam kamuolį. Dieve, koks jis panašus. Kaip iš akies lūptas. Ir šypsena, ir akis vienodai blizga jūsų. Pasižiūrėk, kaip jisai daro žanduką. Ar norim pastėtuką? Ar norim pastėtuką? Papa. Dieve, klausyk, koks. Kaip. Dievis, viens prie vieno kaip aš, ką? Oi, tu mano kūzikė. Dieve, Ligita, aš toks laimingas, aš vėl tėvas. Aš turiu sūnų. Ligita, tekėk už manęs. Tai tik aš noriu, kad jūsų būtumėt laimingi, tekėk už manęs. Tu sutinki? Žinoma, kad sutinku, Česlovai. Aš irgi noriu, kad mūsų sūnus turėtų tėtį. Dieve, koks. Bet gal man nebūtina įsiskirt, ką? Tai eik pas žmoną. Česlovai, nenervuok manęs. Gerai, bus taip, kaip tu nori, bus taip, kaip judu abu norit, man svarbiausia būti kartu su jumis. Su šitu klecku, kad aš jiems skaityčiau pasakas. Aš jį išmokysiu piešti. Aš jį išmokysiu tapyti. Jis dar neis į mokyklą, bet jau žinos visus tapybos aliejų pagrindus mes tapysim. Tu nori, kad tai būtų? Česlovai. Taip. Už viską pasaulyje.
Vida, tu ką išprotėjai, kokios vestuvės? Aiste, tu ką iš tikrųjų galvoji, kad aš už jo tekėsiu? Aš tik užsukinėju tą kvailį. Vyrams visada reikia sakyti tai, ką jie nori girdėti, tada labai lengva jos kontroliuoti ir tiek. Tai kaip žadi išsisukti? Nežinau, dar pagalvosiu. Oi, lygi tai klimsi, pamatysi. Oi, Aiste, tu tik mažiau pergyvenk ir nesijaudink. Žinai ką? Kai viskas pasibaigs, aš nusivešiu tave į kokią Maljorką. O, į Kiprą, Aiste. Žinai, girdėjau, ten saulė kepina, o vyrai kokie karštučiai. Koste? Vilma, čia tu? Aš. Vilma, atrakink greičiau, atidaryk. Greičiau. Atėjai. Maniau, kad nebeteisi. Kodėl? Todėl, kad tada su tavim nebėgau. Tu ką, ašgi žinau, kad ne dėl to, jog tau nepatikčiau. Juk viskas dėl garažo. Taip, tik dėl garažo. O žinai, Rudis mane jau pažįsta. Pažįsta, tai gerai. Ir dešrelių nebereikėjo. Geras šuo, tik nelaimingas. Kodėl? Pririštas. Aš tą mobilų atnešiau. Va. Galėsim susiskambinti. Ir kitką atnešiau. Va. Vilma, tu auksas. Ne. Tu deimantas, ne moteris. O aš tau dainą parašiau. Man? Taip. Palauk. Čia tekstas ir muzika mano. Tokių moterų nebūna, kodėl anksčiau nesusitikom. Tačiau mus suvedė likimas, kartu mes amžinai palikom. Tavajame švelniam glėby jaučiuos nepaprastai laimingas. Už cepelinus ir degtinę tau liksiu amžinai skolingas. O Vilma mano tu, pasaulis sukasi ratu. O Vilma mano tu, mes liksim amžinai kartu. Koste, žinai, aš jau turiu eiti. Vilma, ne. Turiu. Vilma, pabūk dar. Aš galingas bijau. Dar nors porą minučių. Ne, Koste, aš turiu tikrai eiti. Tikrai. Vilma, man taip gera su tavim. Aš negaliu. Vilma, palauk. Vilma. O Vilma mano tu, pasaulis sukasi ratu. O Vilma mano tu, mes būsim amžinai kartu. O Vilma mano tu, pasaulis sukasi ratu. O Vilma mano tu,
mes būsim amžinai kartu. Greičiau rakink ir greičiau važiuojam. Dar pavėluosiu pas manikiūrininkę. Jie stūnau šitam miške, nagus. Visus nuvariau į medžius. Advokatai kažkokie bombos. Siaubas. Klausyk, kodėl tu žiūri visą laiką į mane? Negaliu sakyti. Aš tau premiją duosiu, pasakyk, aš rimtai. Negaliu aš darbe. O aš tau patinku? Taip. Graži aš tau? Taip. Aš esu pati gražiausia moteris pasaulyje. Taip. Kur jau ne? Kaip ir pinigų, tai jau žavėjo, ne? Norėtųsi vesti milionierę. Taip, žinau aš jūsų teorijas. Oi, kaip norėtųsi vesti milionierę. Jis tai svajojai. Na, nedapsok daugiau, važiuojam. Klausyk, o tu vedęs? Ne. Tai ir gerai. Aš tau surasiu žmoną. Tu tik saugok mane nuo bombų, gerai? Jėzus, tada tie dūmai, kai pasirodė, siaubas. Aš taip įsigandau, galvoju, nu tikras gaisras. Dar nežinojom, iš kur tie dūmai. Siaubas. Aš tada nubėgau į tualetą, į vonią, užsidariau, tada tu grįžai, girdžiu medą, šauki medą ir taip ilgai tavęs nebuvo. Galvoju, kad tu mane palikai vieną. Aš verkiau, paskui gerai, tada nuėjau pagulėjau. Taip, Kosti, pamenu, aš to vakaro garaže iš vis gyvenime nepamiršiu. Ir aš pamenu. O tu pameni, kaip mes pirmą kartą sutikom? Tai gyvenimegi nepamiršiu. Tu stovėjai ant plento, stabdėjai mašinas. Tokia visa graži. Tokia... O aš kaip dėjau ant stabdžių, pamatei, tai vos su galva priekinio stiklo neišmušiau. Įlipai tokia linksma, tokia savekė. Kostė, tu pameni, kaip aš tavęs išsigandau ir kaip moviau į mišką visą tokią pėdkelnę susiplėšiau. O kaip mes Kostadienio laukiam. Kaip aš jaudinausi. Ir tada tu ateini, žiūriu, gražus kaip dievas. Ir tu buvai labai graži. Pfu, kas čia, tu esi graži, nebuvai. O Vilma mano tu, pasaulis sukasi ratu. O Vilma man. Vadėla tu be dokumentų. Palik mano Kostą ramybei. O tu višta be dokumentų. Kaip tu mane pavadinai? Ir iš vis. Kostė pats pasirinks, su kuo nori būti. Ir jis nori būti su manimi. O tu jį laikai įkalinusi. Kur gyvena ta Kavarsko vėža? Nežinau. Oi, žinai, Kostė, oi, žinai. Nežinau, Galia, garbės žodis, nežinau. Negaliu žiūrėti. Kur tu gavai telefoną? Radau. Čia seniai buvau už siurblio užsimetęs, dabar tvarkiausi, radau. Negaliu žiūrėti. Tai kiek dar tam vidų reikės sumokėti? Nežinau, sakė, suskaičiuos ir pasakys kiek ir kam. Čia dar daug skylių reikės užkimšti. Nu, nafik, tai reikia parduoti tą viešbutį, bus pinigai tėvą išvaduoti. Unyte, taip greitai niekas nesidaro. Greitai, lėtai, greičiau iškišim viešbutį, greičiau tėvo reikalai pajudės. Kažko lauki? Nieko, aš galiu laukti. Labadiena, ieškau Ugnės Barkienės. Aš? Jums registruotas laiškas. Čia prašom pasirašyti. Dėkui, viso gero. Viso gero. Iš Antstolio? Tau? Kodėl tau? Nu ką, žinau. Einam, paskaitysim.
Don't look for no worries. Worries and troubles come around. Tu čia kažką supranti? Du. Viešbutis Palangoj konfiskuotas. Va, žiūrėk, teismo sprendimas. O dabar tai turim. Bet jie neturi teisės. Jie neturi teisės. Palauk, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Ir vanduo